Jo, čia yra sunkus momentas ir... Nors kas tau sunkus? Nieko čia sunkaus, tai normalis darbinė situacija, normalus sprendimus reikia priiminėti. Yra keli dalykai. Jeigu organizacija yra didelė, tai joje yra greičiausiai kažkokie hierarchiniai lygiai. Tai yra kažkur, tai tarkim, nu įsivaizduokim savo, reiškia, yra kažkoks bosas, po jo yra kažkokie keli, reiškia, ten vadovėliai. Jeigu aš formuoju tinkamus santykius su savo tiesioginiais pavaldiniais, tais keliais, kurie turi savo pavaldinių, aš padedu jiems formuoti tinkamus santykius su savo pavaldiniais. Tokiu būdu mano autoritetas, mano pasitikėjimas manim didėja. Kitas dalykas, jeigu aš peršokinėju per savo, reiškia, tiesioginių pavaldinių liniją ir einu spręsti problemas pats, man atrodo, kad aš taip tokiu būdu, reiškia, savo autoritetą ir pasitikėjimą manim tvirtinu. Kas iš tiesų reiškia, visiškai ne. Nes aš diskredituoju šitą lygmenį, kuris yra tiesiogiai po manim, diskredituoju, tokiu būdu jie praranda galę įtakai, ir mano, kaip čia, žmonės dirbantys šitoje organizacijoje, supranta, kad neveikia ne taip, kaip turėtų veikti. O kas už tai atsakingas? Mua. Aš. Tai reiškia, tokiu būdu vėl aš mažinu tą pasitikėjimą savim. Aš turiu padėti savo tiesioginiam pavaldiniam išlaikyti autoritetą, padėti jiems teisingai dirbti su savo žmonėmis. Tokiu būdu aš tvirtinu savo pasitikėjimą. Kitas dalykas, aš turiu būti matomas. Tai yra, jeigu aš užsidaręs pas savo kabinete, jeigu aš būnu matomas tiem žmonėm, kurie kūrė didžiąją dalį pridėtinės vertės, tai yra, ar nežinau, kas tai būtų, fabrike darbininkai, ofise kažkokie darbuotojai, programuotojai, kas tam būtų, jeigu aš esu matomas kartą per mėnesį, praeinant ar pravažiuojant mašiną, tai aš negaliu kalbėti apie jokį pasitikėjimą. Aš turiu būti matomas, tai yra, aš turiu apeiti. Apeiti žmonės, apeiti tokį vat, praeiti ir užmegsti ryšį su žmonėmis. Tai nereiškia, kad aš sugebėsiu, pavyzdžiui, jeigu aš turiu ten, nežinau, 300 darbuotojų dirba fabrike, kažkaip kiekvieno prieisiu, sakysiu, nu labas, kaip gyvena tavo ošvinė. Tiesiog be šansų, taip neįmanoma. Bet praeiti fabrike ir būti matomas, aš galiu. Ir žmonės pripras, kad aš vaikštau ir jie lauks mano ateimo tam tikrą prasme. Bet jeigu aš pasirodau tik tai tada, kada yra bėda, tai aš su bėdos simbolis. Suprantat? Jeigu aš ateinu tik tada, kada yra problema, reiškia, vat, aš ateinu, reiškia problema. Tai kas atsitinka, įsijungia pas visus reptilinės smegenys ir visi staigiai pradeda, reiškia, nu, ten viduje bėgti nuo manęs. Ir aš neturiu tinkamos, vėlgi, pasitikėjimo ir tinkamos įtakos. Aš turiu būti matomas. Jeigu tai yra nutolę padaliniai iš viso kitur ir aš negaliu fiziškai tenai būti, reguliariai aš turėčiau bent jau pasirodyti ekrane kažkur tai per kažkokius tokius susirinkimus. Tarkim, aš nežinau, ar pirmas, bet turbūt toks iš garsesnių vadovų pasaulyje, kuris pradėjo taikyti tokią praktiką Ask Me Anything, tai yra klausimas, ko nori, buvo Markas Zuckerbergas, Facebook'o įkūrėjas, jisai daro reguliarius, dabar aš bijau suklysti, man atrodo, kartą per mėnesį, jis daro tokius video konferencijas, kuris realiai yra ant scenos, pasitentų darbuotojų, patys žinot kiek reiškia, daug, jie pasijungia į tą transliaciją, plus yra salėje žmonės, kurie gali būti, ir visi gali paklausti bet ko Zuckerbergo. Jisai atsakinėja į visus klausimus. Jeigu tai yra slapta informacija, jisai tiesiog įvardina, kad tai yra slapta konfidenciali informacija ir tiek. Bet jisai atsakinėja į bet ką. Ir tokiu būdu jis yra matomas ir prieinamas. Buvimas prieinamu labai svarbus yra ir tokiu būdu jo pasitikėjimas į viršų. Ir jisai tiesiog uždavė tarsi madą ir tai dabar yra pakankamai madinga. Su organizacijų ir Lietuvoje tas vyksta irgi, kada vadovai turi tą tokį nuostatą, kad gali manęs bet ko paklausti. Ask me anything. Ir tas labai stipriai didina pasitikėjimą darbuotojų tarp. Bet čia turbūt idėja paprasta. Tiesiog būk matomas ir būk prieinamas. Ir viskas. Ir daryk tai, ką sakai. Tai yra tiesiog, jeigu tu deklaruoji, o ką iš tu deklaruoji, pas tai vertybės parašytos vienos ant sienos, o tu elgiesi visai priešingai, nes jie vis tiek mato, tai tu gali net ir matomas būti, vis tiek, nu nieks tai nepasitikės. Bet jeigu tu deklaruoji vienus dalykus ir pagal juos elgiesi, arba jeigu juos pažeidi, paaiškini motyvuotai, kodėl pažeidi, žmonės tavim pasitikė, net jeigu nemato tavęs labai dažnai.